Ko nepadarysi dėl tokio vaizdo pro langą, ne? Iš savo naujų namų. Tai... Labas rytas. Labas rytas. Turbūt trečiadienis. Opa. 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 Pataikėm tikrai gerą orą, ne? Labai. Bet... Čiužinius reiktų įsigyti, nes miegojom ant šitokios grinos juodoj žemės. Žiauriai kieto. Nu, šonai taip pat buka. Svarbiausia, aišku, kad šilta, 18 šilumos. Dviračiai stovi vis dar. Čia užavėte tokį gerulę su tokiu rastu, bandytų padegti vieną kartą, antrą kartą. Bet taip tylu, tai toks jausmas, kad kažkur mes, kažkur kitur. Net kažkur naktį girdėjos šuo kažkur. Sezono metu turėtų būti čia nemažai jų mėlynių. Taip, poniutės jaučias. Šitą tai matos gerai. Gerai. Negaliu atsistebėti ežero lygumu. Kaip paveikslas. Į Palangą neišbandėm savo namų, bet bent jau netoli Šiaulių, tai šiokia ta tokia pagoda, kad bent vieną naktį išbandėm savo tos naujus namus. Ir kas yra, kad pats tas 2,5 žmogeliuko. Nes ana mūsų senoji už 10 eurų. O čia 10 kartų daugiau. Tai neužteko mums vietos, nes ten 1,20 m, čia 1,60 m. Ir ten dviese jau susištabeliavę, o Melisa dar nori irgi erdvės. Tai vat ir pats tas gavos. Ketė. Ne. Iki to grožio ten tas kalnelis, tai toks smagus. O čia vadų tai daugiau. Keista, prie vandens iš vis nebuvo. Absoliučiai nepuolė. Nusivylę naktį tik zyzė. Jie prie tinklelio. Už 5 cm, ne? Pagalvoja. No. Bet mumi kas negalėjo. Tai nusivyliai pabėga. Ai, grinai. O čia va miške. Toliau jų pilna. O čia va smagiai. Aišku, čia nesimato, bet čia koks 2 comų dobė. Gal daugiau net. Labai patogus va tokie va ženkliukai. Tai galvojam, kad čia 3 km mes minsim, bet ne, čia keli šimtai metrų iki tos vietos, kur mėgojam. Jau su dviračiais toliau neišėjo privažiuoti. A, tikrai. Taip. Bet kaip klampučiai. Taigi, turbūt stovim ant ežero. Gražus, ne? Jo, klampus. Bile kaip vodai kol. Varam. Čia, kur saulė pasiekia, tai taip šilta. Wow, tai va čia yra ežeras. Ir tos mažas pušelės čia yra vidurį ežero, kaip suprantu. Gyvai tai yra čia, wow, nuostabus grožis. Iš kitos pusės tas pats ežeriukas. Wow. Čia laužą tai gerą susinešė tokį. Bet čia man rats, ai ne, tiesiog iš pelkės ištraukta eglė. Bet toks jausmas kai ažals, bet žiūri gražiai atrodo, ne? Kokie pakabas gražės išeitų. Sadyboj. Ai, tu pakabiu. Ne, su dviračiu nesileisčiau, aš nuo tokį. Bet minsim į jį, ne? Ne. Ten jisai pele kokio statumo. Ir yra parodyta rodiklikė.
kad įmanoma mensim tiesiai. Kokiu nuostabiu vietu yra, tai wow. Wow, bet čia tai aplinka. Norėsis ir antrą kartą, žino, ką turėti. Na va. Nesulaukė žiemos, jau turi savo kalną valgyti. Tai papuolėmė Šiauliai Kelmė naująjį kelią. Ir mums reiks tiesiai į žvyrkelį. Naujasis dviratis mane tiesiog tempia į kalną. O Vilė... Ne. Su senuku aš būčiau pasilikęs gale. Mane būtų Vilė palikus. Tai jeigu aš minu, tai tau į subinę trenksiu, o aš nenoriu priekymint. Reikia žiūrėti, ta daiktai neiškris. Pasimokė, ne, iš praeitų metų. Taip. Kiek visokių įdomių dalykų galiu pamatyti. Regioniniam parke. Va, taikėm į kurtuvenus. Čia įnorėjai? Aha. Na gerai. Kavikės iškosim. A ne. Kiek čia visko? Bam. Ir kaip be bažnės. Ir čia yra kiemturgis. Kiežiu, kas nors čia kada nors priekiauja. Kas čia? Vilės dviratis ir vilės nėra. O kitoj pusėj. Bažnė. Pataikiau, tu jis ką tik išplauci, bet toletį nepilna. Rimtai? Suvaizduoji? Eina savo ir dar užuodžiu, net kvepiantysi. Ką? Jau nori talaus bambaliuką išmokėjai. Saka, nemokiu, tik ir rankas pasiemus tą kaną visą. Ai, yra šiukšliadežė kažkur? Aš visai šalia. Ką tu čia kaip šiukšlio rinkėjas? Ne, nu. Tai ką darai? Kur šiukšliadežė? Aisi, dabar ten taip toli. Vėliau jau nuvarvina seilį pamačius aparatą. Bet jis turbūt neveik. Ir pačiam regioniniam parko centre. Taip paprastai nerasi. Tai vis dėlto gavom tik ne per programėlę už 1,5 eurų, tai Vilė labai keikės, bet sakau, džiaugis, kad iš vis gavai. Varysim galbūt smuklį išbandyt valgyt maistą. Galim užstot vėją, kad neperliptų. Žiūrėk, pasidarysim iš viską. Ir kuris dabar dėsis. Žiūrėk, visas per... Jars. Čia padarysim skylę. Kas čia? Sukasim vulkaną. Kaip įdomi čia, ne? Grindys sekmenis. Ui! Aš kaip stabilizatorius, dabar galiu skraidyti. Kai, tu norėtum paskraidyti? Mano atvaizdus. Aš galo toks. Koks šikniukas. Nu, kišk savo užpakaliuką. Tavo riebė sugadinau. Tai Bubių ežeras tik 78 metais buvo padarytas. Užtvenkus Dubysos upę. Ir nuo tada Dubysa labai sumažėjo. Jos srovė sumažėjo. Bet žiauriai gražiai iliustruota istorija visa. Artojas, klebonas, dvarininkai, griovkasiai, jūs. Ir visokių čia liekanų. Jūs labai triukšmaujat.
šitą parko dalį, tai pelę kaip užskaitau. Tau čia, patiko čia? Čia tipo atspėjo, kuris ir tada šviečia. Mm. Molis. Čia bus kas? Žvirgždas arba gargždas? Čia gargždas. Čia bus žvyras. Čia žvirgždas. O čia? Čia nežinau. Ką čia spau? Labai graži ir įdomi vieta. Tai kai didumo svirnas. Ir Lietuvoje didžiausias jis yra. Bent jau skaičiau. Tai jau spėjai visą skaityti? Jo. Aš negalvoju, kad Kurtuvėnuose taip gali būti gražių vietų ir tokių įdomių. Ir pavyzdžiui, vėl toks jausmas, kad čia dežavu. Melisa tačkos neišsirenk. Nu, ką darom? Garsas priminti kaukė. Nežinau, klausi dienos pietų. Einu, paklausiu. Melisa, tu jūsų paspirtuko išmūsų ruošiu? Nu, mama. Sugadinai visą vaizdą. Tai agurkinė sriuba. Su šeima. Surimuota. Ir naminė gira. Bet tu nevalgysi, nes čia yra nudaužtas kampiukas. Ai, tu savo. Nemačiau, apsimės, kaip nemačiau. Tu nevalgysi nudaužtas kampiukas. Ne, aš nelaimės, ne? Nežinau, nepatinkta. Sriubos įvertinimas. Akujiena. Mano šonkauliai, nu ne mano, čia tikiuos, kad keulės, o vilės balandžiai. Painfluensikim, ką įdam. Ok. Ir Melisos duoda su šakutė. Kaip balandis? Geras. Šonkauliuks irgi. Nu kur, kur, kur? Ar reiktų pasipjaustat? Tai esam smukliai ir sumokėjom 11 eurų. Ir buvo tikrai skanu. Vėlia, kiek nekščiukų pakelsi? Daug. Kiek nekščiukų? Ypač gira. A, jo. Dienos pietų 6 eurai ir gira įskaičiuota ir sriuba ir, ir daugybė patiekalų. Iš 6 patiekalų man ras pasirinkti galėjom. Namo varma, ne? A, link namo. 25 km iki jų. Saubas. Pušis su raganu šluota, bet aš iš vis matau tik tais vieną pušį ten. Daugiau vien eglės, klevas ir nesuprantu. Greičiausiai nudžiuvo, kol aš dėjau. Atsipalaidavus visiškai, Melisa tokia vara. Nerealu, šilta, vėjelis pučia. Nu, vėlė, pašūkausim. Vara. La, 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 la. Atvykom į bubių centriuką. Kas ten? Kas ten? Pala. O kas? Kodėl mes čia atvykom? Atrodė, kad ten už kampo slėpęs kažkas. Varėm iki bubių piliakalnio, bet radom pavėsį po eglę. Liko iki jo kokie 200 metrų. Tai dar nuvarysim. Bet vėliau užsimanė kavytės po medžio. Su saldumu. Su šokoladu. Na, rudens va užsijims. Melisa už langiuką savo, vandenį gurkšnoj. O čia va yra bubių ežeriukas. O kas ten dykst? Toks jausmas kaip kalėjims koks. Ir atvarėm prie piliakalnio. Jisai turi netgi vėliavą. O ten va yra
Bubių paplūdimiukas. Kiek besideginančių žmogeliukų. Mhm. Taip. Nematau. Tai va, paskutinė mūsų vieta tokia, nes Robertas pamiršo pakrauti kamerą ir liko 2 minutės. Tai nežinau, ar įsijungsiu dar ką nors pafilmuoti. Tai ačiū, kad buvot mūsų kelionė ir... Iki. Čia mani filmuoji toj naršančią. Šiauklį atrašinį šiandien siūlės. Pauklėt bet ką. Pati nenamuosi. Nu. Tai ką padarysi? Serbentai. Du, kaip skonis. Nori? Čia žinai, kas ir putins. A čia nenodinga? Ne. Paragavau ir ką tik kavą sugadinau. Nusprendėm vis dėlto lipti ant kalniuką, pažiūrėt koks vaizdas ir išnaudota paskutinė minutė. Ne. Pasiekim vėliavą. Žiogai su tojim šnekti. Taip. Yes. Babai. Babai. Ant snukę nenorėčiau nusiveršti. Gerai ant veidelę. Pagalvojau, kodėl aš turėjau nešti.